Sveiki visi, TV3 Sport tęsia savo podcastus ir šį kartą pasikalbėsime su Lietuvos nacionalinės vyrų futbolo rinktinės kapitanu Fiodoru Černychu, kuris šiuo metu žaidžia Orenburgo klube, nuomos pagrindais priklauso jis Maskvos Dinamo komandai. Tai sveikas, Fiodorai. Sveikas, Pauliu. Tai kaip laikaisi, kaip gyvenimas dabar atrodo tavo kasdienybė? Na, tai sėdim namuose, kaip ir visi futbolininkai, visi žmonės Rusijoje šiuo metu, nežinau, kasdienybė mano. Su vaiku būnam labai daug laiko praleidžiam. Pats pasitreniruoju kažkiek, ten iš ryto atsikeliam, būnam su vaiku, dieną užmygdom jį, einu pasitreniruot biškį, vėl atsikelia, vėl su vaiku pabūnu iki vakaro, vakare jau išeina biškį ir pasižais kompiuteriu, daug kas iš rinktinė žaidžia, Novikovas, Girdvainis, Baravyka, Žulpa, tai su jais pasižaidžiam ten žaidimus, einu miegoti ir kiekvieną dieną panašiai. Ką žaidžiat, kokius žaidimus? Kas dabar ant bangos? Dažniausiai Counter-Strike žaidžiam. Vėliau PUBG, Kebra dar Apex žaidžia. Ir tiek šitie trys žaidimai, tokie topiniai dabar. Tai turite visi nusipirkę tuos galingesnius kompiuterius, geras ausines ir panašiai? Nu jo, visi gerai atrodo. Kas geriausiai žaidžia iš jūs? Tai visi vienodai, man atrodo. Arvidas su Žulpa gal biškį aukštesniam levelį. Papasakau, kaip atrodo dabar gyvenimas. Pats šiuo metu ar ne esi Orenburgė? Teisingai suprantu viską. Taip. Orenburgas, kaip vat atrodo dabar gyvenimas pačiame mieste, kokie yra suvaržymai, nežinau, laisvai jaučiatės, ar tik tai sėdėt namie ir užsakinėt maistą į namus, na nežinau, kaip viskas atrodo? Ne, nu, aš gyvenu, pavyzdžiui, biškį už miesto, kur yra stadionas, specialiai norėjau čia išsinuomot, nu, namą išėjau išsinuomot man čia, kad iki treniruočių netoli buvo važiuot, tai pasakysiu, kad už miesto taip nieko kaip ir nesijaučia, žmonės vaikšto normaliai, nu, kažkas sėdi, kažkas vaikšto į parduotuvės ir aptiekas vaistinės lengvai gali nueiti. O mieste Kebrakas gyvena, tai sako, kad važinėja mašinos ir su garsiakalbiu prašo, kad žmonės liktų namuose, niekur neišeitų, plus jie išeinė, sakė, kad vaikšto policija, pasižiūri pasus, klausinėja kurainį ir jei tu iki parduotuvės arba vaistinės, tai kažką, neatsimenu, ką sakė, kad kažką buvo padarę. Baudas išrašo gal? Jo, baudas išrašė vienam. Vienas gavo baudą ir sako, dabar jau tik į parduotuvę išeinu, kitur neinu. O kiek laiko jau negalit treniruotis komandą kartu? Kiek laiko vat gyvenat kiekvieno savo namuose? Kada tas visas procesas sustojo, tarkim, pas jūs? Jei neklystų, šiandien lygiai 2 savaitės yra. Buvo taip, kad sužaidėm paskutinės rungtynės su Spartaku, jau tada pasakė, kad tikriausiai stabdys viską, tai turėjom 4 dienas laisvas, mus vėl surinko, 3 dienas pasitreniravom ir atėjo laiškas į klubą, kad viskas stabdomas treniruočių procesas nuo iš Rusijos federacijos, man atrodo, futbolo, kad visi turi sustabdyti, tai ir vat, nuo to laiko ir sėdim namuose. Skaičiau, kad kai kurie klubai darė tokius susirinkimus, kur visa komanda suėdavo ir būdavo bandoma tartis, kaip, tarkim, šios krizės metu, na, buvo kalbama apie tai, kad mažinasi atlyginimus kai kurie klubai, kaip jūsų klube, ar tiesiog jūs vieną dieną pasakė, kad dabar treniruotis nereikia ir keliaujat namo, ar, tarkim, buvo dar kažkoks papildomas susirinkimas, nežinau, aptariama ateitis, galbūt finansiniai klausimai? Ne, nu, pas mus tai nieko nebuvo. Nežinau, pasakė, kad sėdėm namuose ir laukiam informacijos, kada galėsim vėl treniruotis ir žaist. An kiek žinau, Zenitas, Spartakas, Dinamo tikrai susimažino algas. Dinamo buvo susirinkimas, tai man atrodo 40% visi žaidėjai gaus mažiau dabar. Nu, jei palygint, aišku, mūsų Dinamo, nu, tai Dinamo yra daug didesni atlyginimai. Nu, klubams skaudžiai, pavyzdžiui, mokėtų už nieką, pavyzdžiui, kai komanda nesitreniruoja, nežaidžia, o čia algos, nu, kaip ir pasakiau, nepalyginsi, tai čia nėra ką mažinti. Ja, taip, bet kol kas žaidėjų tarpe vis tiek pasikalbat, nebejoju, ten turit kokią nors ir WhatsApp grupę, nėra kažkokios panikos, arba kad visi būtų pikti,
dėl tos visos situacijos žmonės supratingai žaidėjai reaguoja į apskritai tai, kas vyksta? Na, pas mus vienintelis dalykas, dėl kurio buvo panika, tai kad visi, kas ne iš Rusijos, jie norėjo išvažiuoti namo ir jiem neleido. Tai vis tiek kažkaip atserbai piko labai, bet vis dėlto išvažiavo namo. Portugalas, man atrodo, išvažiavo. Nu, jos irgi galima suprasti, nes jų šeimų čia nebuvo ir jie norėjo pas save namo. Tai ant kiek žinau, ten irgi dabar sėdi karantinė namuose. Serbijoje iš vis 3 savaitės reikia sėdėti. O tai juokiamės, jei čempionatas prasidės už 3 savaičių, tai jie niekaip negalės atvažiuoti, nes į Rusijoje dar reikės sėdėti karantinę. O pats esi su šeima ar negyveni, tai turbūt minčių nebuvo, kaip ir grįžti į Lietuvą, tarkim. Tai jo, tai čia visi žmona čia, vaikas čia, tai nemačiau jokio senso, kad važiuot namo, vis tiek rizikuot per Maskvą skrist, Maskvoj dabar. Ten žiūrit žinias, tai tik viskas prasideda, jau daug užsikvietusių žmonių ir plus Lietuvoje sėdėt irgi izoliuotam, tai nesinorėjo 2 savaitės jau, čia geros sąlygas turim, tai ir sėdim čia. Kiekvienas žmogus, man atrodo, kai dabar atsiranda tiek daug laisvo laiko, kai būni namie, atranda kažkokiu laiko tiems dalykams, kuriems galbūt anksčiau atrasdavo mažiau laiko, tarkim. Gali iš savo pavyzdžio pasakyti, dažniau pradėjau skaityti knygas, pradėjau sportuoti, ko ilgai nedariau, pasižiūriu daugiau galbūt įvairių Netflixo serialų ir panašiai, maisto daugiau pradėjau gaminti. Pavyzdžiui, ką pats dabar dažniau darai, būdamas namie tiek laiko, kam galbūt prieš tai nerasdavai laiko? Ką atradai? Na, ne tai, kad nerasdavau, nu, vis tiek su treniruotėm, su ten žaidimais mūsų, ten vis tiek išvažiuodavau, daug laiko namuose nebuvau, tai dabar labai daug laiko praleidžiu su sunum, jau pradeda po biškį vaikščiot, mečiau jam kamulį, tai su kairė koja muša jau, tai manau gali būti futbolininkas pas mane, tikiuosi tuo. Netflixo, tai jau daug serialų pažiūrėjęs, tikrai, jau ten netainu, kai treniruotis paleidžiu. Netflixą žiūriu, kad būtų smagiau treniruotis. Knygų neskaičiau, tiesiai šviesiai sakau. Ten pagalvojau studijas kažkokias pradėt. Nuotoliniu būdu, vat ieškojau prieš kelias dienas. Bet kol kas nežinau, ar tas man reikalinga ar ne. Dar, žodžiu, neatradai to, ko norėtum, ar ne? Ne, nu, galvojau sportų managementą, bet nežinau, kol kas nieko negaliu pasakyti. Galvojau. Aš taip atradau futbol manager žaidimą. Ne, futbol managerį paprašiau, ne, geras žaidimą. Mes Dinamo pastoviai žaisdavom. Į ten visą kiebrą prisijungė, ten kokias 8 komandas. Paimam ir žaidžiam per pasiruošimą tą stovyklą. O kurią dabar lygą imdavot? Nu, Rusijos visi imdavo. Nu, nes ten visi maždaug žino, ką nupirkt galima. Ką įnoma paimti. Nu, įdomiai būdavo pažaisti. Fedorai, gal dabar perbėkim prie kitos pusės. Čia tokia įžanga. Nekalbėsim galbūt detaliai, manau, šio podcasto metu apie visą tavo karjerą, nes turbūt tam reikėtų labai daug laiko, bet aš manau, kad verta pakalbėti apie tokius įdomiausius, kai kuriuos išskirtinius epizodus. Ir šiandien kaip tik skaičiau ir tavo vieną interviu ir Orenburgo klubo, ne, man atrodo, Sports.ru buvo svetainėje apie tavo apskritai visą karjerą, toks gana įdomus straipsnis. Ir pats su tavimi esu nemažai kalbėjęs. Pats, va, dabar, kai žiūri atgal į savo karjerą, nėra sunku patikėti, kad, va, štai tu esi Rusijos Premier lygos žaidėjas, kontraktas su Maskvos Dinamo klubu, kuriam priklausai, o dar atrodo ne taip seniai žaidėjai kažkur Mogiliove klube, iš kurio atrodo prasimušti tą didį futbolą yra, na, super sudėtinga. Nebūna, vat, keista, kad pagauni save apie tai galvodamas? Aišku, malonu dabar, kad išėjo man išvažiuot į Rusijos Premier lygą, bet anksčiau tikrai negalvojau, kad taip išeis, nes žaisdamas Lietuvos 2 lygoj, kai buvau A lygos komandom, sakykime, taip nereikalingas, nu, tikrai nebūčiau pagalvojęs, kad išeis. Išvažiavau į Baltarusiją, nu, ten mano kelias kaip ir prasidėjo, nežinau, manim ten patikėjo, davė iš karto, skaitykime, ten po 2 mėnesių, kai aš buvau komandai, žaist už 1 komandą, išėjimu už savo 1 įvarčius, nežinau,
dirbau, visada dirbau, kiek galėjau, norėjau kuo aukščiau kilt, nu, bet ir visada vertinau tas vietas, kuriuose buvau. Nu, Mogiliovė, nu, pasakykime, taip, kad buvo labai prastos sąlygos ir treniruočių ten, ir finansiškai ten nebuvo geriausia komanda, bet vis tiek vertinau, jei likčiau ten, būčiau laimingas. Išėjo išvažiuoti į Lenkiją. Lenkijoje taip pat vertinau, kur buvau, jei ten likčiau, irgi būčiau laimingas, bet per darbą išėjo išvažiuoti dar ir į Rusiją. Nu, tikrai, tikrai prieš 10 metų, kiek jau čia, jo, prieš 10 metų pradėjau, nepagalvočiau, kad išeis išvažiuoti į Rusiją. Bet čia toks gana retas atvejis, ar ne, kai žaidėjui nepavyksta, tarkim, debiutuoti A lygoje Lietuvos, ir jis išvažiuoja ir visai netrukus pradeda žaisti Baltarusijos čempionate, kuris, kad ir kaip bežiūrėtum, yra stipresnis už Lietuvos, na bent jau žiūrinti apskritai rezultatus. Kaip vat gavosi, kad tu išvažiavai tą Baltarusiją? Tiesiog kažkoks variantas, kažkokie kontaktai? Nu, mes, kai buvom jo, Granitas, su Granitu jo, iš antros lygos nuvažiavom į turnyrą į Mogiliovą, nežinau, ten ar per ryšius, ar šiaip mus pakvietė kažkaip, ten sužaidėm kelias rungtynės, per tas rungtynės buvo prezidentas, treneris komandos, kurie pažiūrėjo mane, pasakė, kad įdomus ir pakvietė pas save į peržiūrą. Ten, nežinau, už mėnesio atvažiavau peržiūrą, dvi savaitės su jais pabuvau ir paliko mane ten. Tiek. O lygius, tai aš negalėčiau, pavyzdžiui, lyginti, nes A lygoje nežaidęs esu, bet jie, aišku, jį paimsim tą patį. Bata ir Dinamo Minską, kurie per pastaruosius ten metus ten buvo žaidę ir Europos lygos turnyrė čempionų lygoje, tai gali būti. A lygoje niekada nežaidė, aš kaip tik vakar žiūrėjau interviu su Michitarianu Krasavos bloge, jis sakė, kad nuolat žiūri Armėnijos čempionatą, kas mane išties nustebino, o tu pasižiūri A lygą kažkiek ne, lietuviškai? Tai dažnai žiūriu Žalgirį, Sūduvą, žiūriu Trakus, kai yra laisvo laiko, tai tikrai žiūriu. Super taurė dabar žiūrėjau. Fedorai, dar prie Baltarusijos grįžkim, nes nepaisant to, kad dabar žaidi Rusijos Premier lygoje, man atrodo, Baltarusija yra tikrai daug gerų, įdomių istorijų. Mogiliovo klubo bazė, esu girdėjęs legendas, kad ten baisoka gyventi, gali papasakot. Kodėl? Na, ne tai, kad baisoka, čia toks sena vaikų stovykla vasaros. Jie perdarė ten, nežinau, tos blokus, kurie buvo pas vaikus, padarė ten remontus ir ten įleido mus gyventi. Nežinau, padarė ten savo aikštę, ten valgyklą perdarė irgi. Nu, bet vis tiek viskas atrodė kaip iš 70-80 viskas. Senai vasarą dar normaliai ten gyvenasi, nes šviežias oras, miškas, ten viskas gerai, žiemą sunkiau būdavo, nes su elektra ten problemos būdavo, ten nebuvo šildymo jo ir reikėdavo pirkti elektrinius savo, bet gyvenamieji, man atrodo, 7 kambariai būdavo, o tu visuose 7 negali įjungti į rozetę, nes tas propkės išmuša. Saugikliai. Saugiklius išmuša, tai 6 iš jų dirba, vienas stovi laukia, vienam kambariui šalta, pas kažką jau šilčiau pasidaro, tai atjungia, įjungia pas save. Plius ten irgi negalėdavai kažko dar įjungti į rozetės, nes vėl saugiklius išmuša, jei kažką nori, tai dar 5 kambariai šildosi ir ten kažkas dirba. Plius bazė būdavo 3 kilometrai. Nu, ne, ten daugiau kilometrų nuo miesto, bet 3 kilometrai iki sustojimo autobuso. Tai ten jei autobusas neveikdavo, nes senas, mūsų buvo nevažiuodavo, tai reikėdavo 3 kilometrus per mišką eit į tą stotį, ten, nu, kaip paskutinė, žinai, stotelė buvo, stotį vadinom. Tai ten eidavom, važiuodavom į centrą, į treniruotės apie 40 minučių. Ten, nu, visokių nesąmonių ten būdavo, iš tikrųjų. O kiek tu laiko šitoj bazėj pragyvenai realiai savo gyvenimo, kiek praleidai? 3 metus. Vienus metus gyvenau bute, vienus metus Novopolocke nuomai buvo ir 3 metus pragyvenau bazėj. Tai čia tokia labiausiai tavo spartietiška patirtis per karjerą gyvenimo prasme?
Nu jo, nes ten va, prie viso to, nu, tai dar nemokėdavo algų apie 6 mėnesius, tai irgi ten pas mamą aš neprašiau pinigų, tai kažkaip gyvendavom, nežinau, kažkas taupė, kažkas iš namų atveždavo ten konservus, ten visko maisto, nežinau, susimetam, pirkdavom roltonų tų visokių, ten doširakų, ten. Nu, įdomi jo. Tai taip, ne, bet dabar prisiminus, nu, tai mane tai viskas užgrūdino ir dabar atvažiavęs į kitas komandas tikrai ten nesu nelaimingas, jei ten nemoka algų arba kažkokios, nežinau, blogos sąlygos, kaip jiem atrodo, nes aš žinau, kur aš buvau Mogiliove ir žinau, kad gali būti dar blogiau. Man kartais atrodo, kad kai kurie jauni žaidėjai, kuriems vat, nėra tekę patirti, na gal nebūtinai tokių išbandymų kaip tau, tokių sąlygų, bet man atrodo, kartais jauni žaidėjai būna pernelyg išlepinti ir jie atvyksta, tarkim, kad ir į savo pirmą profesionalų klubą ir iš karto rankos pakeltos, aš čia toks, viskas čia taip tau nebūna, kad vat, tu vis tiek esi žaidęs ne vienoje komandoje, esi turbūt matęs įvairių žaidėjų, nesi pagalvojęs, kad vat, vaikeli tau reikėtų turbūt pagyventi Mogiliove, kad tu suprastum, kas yra kas ir vertintum, ką turi. Na tai čia priklauso nuo šalių irgi. Nu, pavyzdžiui, Lenkijoje, nu, tu viską iš karto turi. Rusijoje irgi dauguma klubo visko turi. Nu, tai čia irgi hebrai, jauni dabar atvažiuotų į Baltarusiją, kur aš buvau, nu, tai aš nežinau, kaip, kai jie nuo akademijos laikų turi viską. Atvažiavę į tokias sąlygas, nežinau. Ar nuleistų į rankas, net nežinau, ką pasakyti. O Mogiliove nebuvo laiko, kad va, tu galvoji, velniop, čia kažkokia nesąmonė, aš nenoriu taip gyventi, aš geriau eisiu ieškosiu darbo kažkur ir užtenka su to futbolu. Niekada. Visada dirbau, nežinau, buvau jaunas, norėjau žaisti futbolą, treniruotis, norėjau galų gale išvažiuoti dar kažkur, nu, tai nebuvo man jokių problemų. Gaunu pinigus, negaunu, kokiose sąlygose gyvenu, žinojau, kad čia man gali būti laiptelis, tai to ir siekiau. Kalbėjau prieš šį pokalbį su tavimi, su keliais tavo buvusiais komandos draugais ir kurie jaunystėje žaidė kartu ir kai kurie tavo artimi bičiuliai ir turi ir pats pažįstamų žaidėjų, kurie yra rungtyniavę Baltarusijoje ir jie yra sakę, kad ten yra problema, ne visiems žaidėjams pavyksta apsiprasti ir taip pat sako, kad kai kuriuose komandose labai paplitęs alkoholio vartojimas, tikrai dideliais kiekiais, pačiam teko kažką pamatyti, nežinau, su tuo susidurti. Ne, nu, kad tai tokiose, gal pasakysim taip, kad BT, Dinamo, Minskas, nu, tai tokios jau didesnės komandos, nu, tai ten tokio nėra, čia vat, su alkoholiu, ne tai, kad problemos, nu, čia toks jų gyvenimas, nu, tai čia tuose blogesnėse komandose, kur nemoka, pavyzdžiui, pinigų, kur visi baziai gyvena, visi kartu pastoviai ten, nežinau, baziai gamina savo vakarienę ir po kelis alaus tai tikrai išaus. Nu, tai būdavo iš savaitės, nu, kokias 4-5 dienas, vieną dieną pauzė ir kitą dieną žaisdavo seniai. Nu, ne, nu, taip tai būdavo tikrai. Kada Baltarusijai supratai, kad vat, iš Baltarusijos gali šokti kažkur aukščiau į kitą traukinį, į tokį geresnį lygį? Kada atėjo tas supratimas? Nes vis tiek Baltarusijai buvo gana ilgai. Nebuvo, kad tu ten sužaidėjai pusę super sezono ir tu iš karto išvažiavai. Nu, Baltarusijai būdavo, kad mane kiekvienais metais arba į Dinamo, į BT norėdavo pasiimti, nežinau, buvau keliuose peržiūrose užsienyje, Ukrainoje buvau, Turkijoje buvau, bet neišeidavo ten lyg. O kas per Nežinau, komandos gal galėjo atskleisti dabar? Daug laiko praėjo. Ankara Spor tada dar buvo, komanda juos vėliau išmetė už nesąžiningą žaidimą į trečią lygą, man atrodo. Ir Karpatuose buvau. Lvovo. Vėliau, kas ten dar buvo? Man atrodo, visos peržiūros ir baigėsi. Nežinau, kai jau kontraktas baiginėjusi su Dniepro 5 metai, tada dar rinktiniai pradėjau žaisti. Nu, supratau, kad yra šansas kažkur pabandyti savo jėgas ir tada po Lenkijos rungtynių, kur mes Gdanske, man atrodo, žaidėm. Paskambinau, kad yra 3 klubai, kuriem įdomu, bet irgi su peržiūra. Man atrodo, tada Jagiellonija buvo, Korona ir Lenčina. Jagiellonija ir Korona prašė, kad atvažiuočiau į peržiūrą ten savaitę dviem, o į Lenčinui pasakė, kad tik atvažiuok, norim pažiūrėti, kaip tu atrodai, mediciną praeiti ir tiek. Plius pamačiau, kad treneris rusas ten yra, tai pagalvojau, kad ten bus neblogas variantas.
Ir nesuklydau, kaip man atrodo. Mogiliovas toks kaimas, ar ne, ten bazė apskritai gyvenai. Lenžina irgi nėra didelis miestas, ar ne, bet turbūt po Baltarusijos tau jau buvo ten labai neblogai gyventi. Ne, Lenžina, tai aš Lenžinai negyvenau, aš tik ten treniruotis atvažinėjau ir rungtynės žaist, aš Liublinė gyvenau, ten daugiau nei pusę komandos Liublinė gyveno. Didelis miestas, gražus, tai ten problema 300 km nuo Lenžinos, tai visi kartu važinėjom su mašina. O čia tiesa, kad lenkų kalbą greitai labai išmokai ir vos ne po 2-3 mėnesių jau interviu dalindavai lenkų kalbą? Nu taip, nebuvo sudėtinga, nes nu, kaip ir visam Vilniui yra daug lenkų, rusų ir lietuvių, nu taip, toks miksas visada, kažkokius žodžius jau žinai. Ten atvažiavęs irgi paprašiau, kad ne angliškai su manim kalbėtų lenkiškai ir kažkaip labai greit man viskas davėsi. Plius ten televiziją žiūrėjau, tai sakau taip, gana greitai. A, koks buvo jausmas vat, po tų Baltarusijos stadionų, kur išskyrus keletą tuo metu, kai tu žaidėjai, ne visi tikrai stadionai buvo puikus toli gražu ir patekus į Lenkiją, jau kur tada tie stadionai buvo puikus, visa infrastruktūra skyrėsi, iš esmės buvo tas vat, wow, va čia gal bus tikras futbolas, kažkoks buvo tas jausmas? Jo, ne, kas liečia Lenkijos futbolą, tai ten viskas taip gražiai padaryta, kad ir tie patys stadionai ir bazės dabar irgi neblogos. Fanai pastovė ateina, ten, jei ne visada pilnas stadionas, nu, tai dažniausiai būna, ten, nežinau, gražu. Plus televizija padaro labai viską gražiai. Nežinau, aš tikrai jaučiausi ten, lyg būčiau žaidęs kažkokioj labai neblogoj lygoj. Buvo labai malonu, iš tikrųjų. Ir tau ten gerai sekėsi nuo pat pradžių? Taip. Nu, Lenčinai iškart, nežinau, kodėl atvažiavęs treneris pasakė, kad pabandysi žaist pas mane polėjų ir nuo antrų rungtynių, pirmos rungtynės man su Legija buvo Varšuvos, nu, tai sunkios, ten nieko nesigavo, galvojau, kad daugiau niekada nebežaisiu. Nuo antrų rungtynių pradėjau mušti įvarčius ir kažkaip viskas paėjo. Kiek va, tiesos yra galbūt tavo asmeniniu? Pavyzdžiui, kad vat, atakuojančiam žaidėjui žiauriai reikia įmušti greitai, kad jis įsivažiuotų, nes jeigu neįmuši vieną, antrą, penktose rungtynėse, šeštose, tada kerta per smegenis ir jau būna labai sunku žaisti. Tai čia bet kuriam žaidėjui, senbuviui ar naujam žaidėjui, jei tu esi atakuojantis ir nemuši kelias rungtynės, muša per psichologiją, pradedi galvoti apie tai, ten 100% dar plus treneriai apie tai kalba, ten gerbėjai ten ir Čia viskas čia yra psichologija. Lenkijoje Lenčino ne vienintelis tavo klubas buvo, kur žaidėjai. Kokie vat, Lenkijoje išlikė pagrindiniai prisiminimai tavo? Ką labiausiai prisimini iš savo karjeros etapo Lenkijoje? Na tai, nežinau, kažkokias rungtynės stadionus tos. Nežinau, man ten, nežinau, kaip žmonės elgėsi su manim, pavyzdžiui. Nu, Lenčinai ten mažiau mūsų žmonės žinodavo ten. Pavyzdžiui, Balstogiai, nu, tai buvo labai malonu gyventi. Visada išeini į miestą, pasisveikina, paklausia, kaip sekasi ten. Kartais būdavo, kad nemokamai gali pavalgyti kur nors. Ateina po Legijos rungtynių. Man atrodo, kai 1-0 laimėjom, aš jį vartį įmušiau. Ten už kelių dienų su žmona nuėjom į miestą kažkur pavalgyti ir atėjo savininkas, pasveikino man ir sako, šiandien tipo, nereikės nieko mokėti. Čia į mano sąskaitą. Ne, nu, malonu būdavo ten. Sako, plius irgi Lenkija lygs man toks, kaip irgi tramplinas kažkur kitur, jie man daug davė ir aš esu dėkingas kaip Baltarusijai, taip ir Lenkijai. Bet iš kitos pusės, kaip pagalvoji, aišku, tas visas dėmesys, televizijos, Lenkija ir taip toliau, viskas yra gerai, bet nebūdavo kartais realiai užknisdavo, jog po rungtynių negali išeiti ramiai, tarkim, į miestą pasidėti, nes visi fanai badys pirštais ir taip toliau, ir kad na, turi vėlgi viešoje erdvėje labai save riboti. Nėra taip, kaip Lietuvoje, kur tu eini ir iš esmės gali eiti kur nori ir daryti, ką nori. Na, tai Lietuvoje per kiek ten, per 7 metus, kiek žaidžių rinktinį, tai atpažino mieste gal 3-4 kartus tik tai. O Lenkijoje, pavyzdžiui, vat, pirmi metai Jagiellonijoje, kai surinko tikrai neblogą komandą ir mes vos neiškrytom tais metais, tai vat,
buvo sunkuoka, pavyzdžiui, išeini į miestą, tai va tie patys žmonės, kurie vėliau sveikinasi, klausinėjo, kaip sekasi ten, dėkoju už kažką, jie reikia, ką tu čia į miestą išeini, tipo, sėdėk namuose, eik treniruokės, ką jau žaidžia, nu, ten plus Balstogiai buvo taip, kad visoji apskrity Balstogės, tai nebuvo nei vienos profesionalios komandos iš visų sporto šakų, tai tik Jagiellonija buvo. Tai visi kaip ir žinojomus, vienintelė sporto komanda, kur nenuvažiuoja net už miesto, tave atpažįsta. Nu, tai va, tais pirmais metais, bet kur nenuvažiuoja, vis tiek gaudavai kažkokios kritikus, tai būdavo nelabai malonu. Taip, po Baltarusijos Lenkijoje šita prasme buvo visiškai kitas pasaulis. Nereikėjo prie to priprasti šiek laiko. Nu, buvo sunkus metai tikrai, vat po pirmo metų Jagiellonijoje, kai tada vat, ta visa kritika, sunkumai buvo, nu, tai buvo tokių minčių, gal grįžti į Baltarusiją, ten buvo ramu, niekas nieko nesakė. Elektros nėra, ramu. Elektros nėra. Su treneriu pakalbėjau, jis sako, viskas bus gerai, Fede, dirbk. Ir šiais metais, kaip jis man pasakė, kad šiais metais kovosim dėl čempionų. Tada buvo jokinga girdėti, nes vos neiškritom, bet žiūrėk, paskutiniam turė tik pralaimėjom čempionų titulą. O to prasto sezono metu tekdavo pakalbėti su fanais, kai būna, jog fanai nepatenkinti, kviečiasi komandą pas save ir komandą atsiprašinė, teko susidurti? Tai dažnai būdavo ir stadione, mus pasikviesdavo ir į bazę buvo atvažiavę kelis kartus. Jo, pasikalbėdavom, bet ne, pusė iš jų normalių žmonių, jie supranta, pergyvena. Tai mes irgi suprantam, kad, pavyzdžiui, po blogų rungtynių, nu, tai po blogo sezono, kad norim, žinom, kad jie pergyvena, kad mes irgi norim laimėti, nes specialiai jį pralaimėm. Pas griežtą trenerį Jagiellonijoje teko tau būti kurį laiką, ar ne? Pas Proberžą berods? Na, jis net nepasakysiu, kad jis yra griežtas. Čia televizija iš jo tai padaro. Jis labai, labai protingas žmogus. Jis pridarė, pavyzdžiui, jis bandė visą, kaip čia pasakyti, visą spaudimą ant savęs visada numest, kad ant komandos nieko nebūtų, kad jis visada kažkokias nesąmonės darydavo. Ten ateina į konferenciją, pavyzdžiui, su Legia svarbiausios rungtynės, jis kažkokią nesąmonę pasako ten apie teisėjus, kad juos visada traukia. Nu, specialiai jis nenori to, kad visi pradėtų apie jį kažką šnekėti ir kad Hebra laisvai žaistų. Ten žinau, kad per pirmą kartą, kai antrą vietą užėmėm, žaidėm, tada gyjo. Mes su Lechu ir Legia su Lechia vienu metu ir visos keturios komandos galėjo tapti čempionu, ten žiūrint, kaip kas sužais. Ir jis specialiai fanų paprašė, kad ten kažkuria 60 minutė jie specialiai pradėtų mėtyti ten tuos tualetinius popierius į aikštę ir kad 10 minučių sustabdytų rungtynės. Tai jie tai padarė, mes to nežinojom dar tada. Nu tai išėjo taip, kad Varšuvoj baigė jie po nulį su Lechia, o jei mes laimėsim, mes čempionai, pas mus 1-1, pas Lechą dar raudoną kortelę ir mums dar 10 minučių žaidė. Tai sakė, Legijui baigėsi rungtynės, ten visi iš karto pradėjo triumfuoti, kad jau viskas čempionai, o jiem pasakė, kad pas mus dar 10 minučių, tai pasakė, ten buvo ant ekrano mūsų rungtynės, išvedė ir visa Legija žiūrėjo, visą Varšuvą, kai baigsis, gaila, bet to įvarčio neįmušėmės. Pamenu labai gerai tas rungtynes, irgi stebėjau paskutines minutes, man atrodo, vienas tokių didžiausių trilerių per ilgą laiką Lenkijos čempionate, kad taip spręstusi paskutinėmis visai sekundėmis. Nu, Arvidėlis tada mus ištraukė. Tad 2-0, jei būtume pralošę, tai ketvirtą vietą būtume užėmę. Taip, tai. O pradėjom apie Proberžą, apie trenerį kalbėt, bet jis, kiek vėlgi žinau, labai kontroliuoti mėgdavo komandą, ar ne? Sekdavo net ir laisvadieniais, ką ir kur darot? Nu, ten buvo su jo bairiu visokio. Ten prašė surašyti adresus visus, kur kas gyvena. Nu, tipo, kad patikrins. Nežinau, ne, jis griežtas toks, iš tikrųjų, treneris ten viskas pasie
turėjo būti taip, kaip jis pasako, nu, jei kažko nepadarai, nu, tai arba gausi velnių, arba baudą gausi. Nu, toks, bet man patiko su juo dirbti, tikrai vienas geresnių trenerių mano karjerai. Lenkijos tema galbūt galim uždaryti. Tavo persikėlimas į Rusiją, į Maskvos Dinamo komandą, vis tiek toks didelis įvykis, tikrai ir Lietuvoje gana daug apie tai buvo kalbama. Aš nebejoju, kad apskritai tu esi tas žaidėjas, kuris tikrai yra sulaukęs daug ir agentų ir kažkokių pažįstamų skambučių, kad tavimi domisi tas, tavimi domisi anas. Ir taip toliau, pats galėjai patikėti, kad Maskvos Dinamo išties nori tavęs, ar irgi galvoja, kad čia tiesiog eilinės kažkokios kalbos, kur jokio konkretumo ir taip toliau? Iš pradžių tai tikrai pagalvojau, kad čia vėl skambina, ale mes tave pasiūlysim ir žiūrėsim, kas įvyks. Nu, bet jei iš pradžių man paskambino, jei neklystų vasarą, o perėjo žiemą, kad va, domisi tavim Dinamo, ar tu nori perėti ar ne. Sakau, nu, būtų įdomu. Bet vėliau perskambinu, kad jie dabar pinigų neturi ir nupirkt tavęs negalės. Vėliau žiemą vėl paskambinu, ar vis dar įdomu, sakau taip. Nu ir kažkaip sėdėjau, už mėnesio kažkokio paskambinu, sako, rytoj iš tave išsiūs jau lapą su pinigais, nu, užklausa, kiek kainuoja, žinai. Nu, pagalvojau geram, bet tuo metu buvo keli dar pasiūlymai, nežinau, į Uralą, galima buvo Legija. Čia tie klubai, kur tikrai galėjau pereiti, kur pasiūlymus savo pateikė. O kiti buvo gandai. O iš vakarų Europos buvo kažkokių tokių realistiškesnių variantų? Ne, iš vis nieko nebuvo. Kaip ir sakė, kad atvažiavo ten žiūrėt mane iš Italijos kažkada, iš Vokietijos, bet buvo kažkokios kalbos iš Anglijos, iš Middlesbrough, atsimenu, dar buvo atvažiavę, bet kalbėjo, bet kažkokio konkretumo nebuvo ir pasiūlymo jokių nebuvo. Tai buvo tik tie trys ir iš tų trijų išsirinkau Dinamo. Persikėlimas į Rusiją, ar ne, Rusijos čempionatas turbūt stadionų prasme, atmosferos prasme, negalima sakyti, kad Rusijos čempionatas kažko pranoksta labai ekstra klasą, kur irgi puikūs stadionai ir fanų palaikymas, bet lygio skirtumas Rusija stipresnis čempionatas, gerokai? Na, sunkiau čia daug ir žaist, plus tuose superinėse komandose, nu, topinėse komandose yra labai labai gerų žaidėjų. Iš karto matosi, koks didelis lygis yra. Aišku, tos paskutinės komandos gal nėra tokios geros, bet su tom pirmom komandom tai tikrai įdomi žaisti. Aš prisimenu, kaip pasirašys sutartį su Dinamo, kaip tik Dinamo stovyklavo Turkijoje, netgi žaidė rungtynės su Kauno Stumbro klubu, kur tuo metu pats dirbau, ir kaip tik po tų rungtynių ten, man atrodo, tu atskridai prisijungiai prie komandos. Kaip va tave Turkijoje priėmė vaikinai iš karto, kaip į tave žiūrėjo? Tu buvai kaip savas, galų gale kalbi rusiškai, esi gimęs ir augęs berods 5 metus, ar ne, Maskvoje. Priėmė kaip savo, ar vis tik labiau žiūrėjo kaip dar vieną žmogų, kuris taikosi jų pinigus, jų minutes? Ne, kažkaip labai labai gerai mane priėmė. Nežinau, dar nei vienoj komandoj kažkodėl manęs nebuvo priėmė blogai ar kažkaip ten, nežinau, šaltai. Atvažiavau, visi kažkaip normaliai mane pristatė treneris per vakarienę. Kiekvienas atėjo, pasveikino mane ten, paklausė, ar nenoriu ten su kortom su jais, nu, iš kart pažaist. Nu, ir kažkaip po savaitės tikrai jaučiausi kaip savas jau ten. Ten kolektyvas tikrai labai geras yra. Nepajautė, kad vis tiek daugiau tokių ego, daugiau žaidėjų, kurie turi tikrai ir pinigų, sakykime, daugiau nei tie, kurie turėjo Lenkijoje, su kuriais kartu žaidėjai. Nejautė, kad vat, kitoks yra statusas žmonių? Nu, gal tik biški, nežinau, pas jos temos biški kitokios yra, kai daug pinigų turi, tai kalba apie viską. Kokį Ferrari pirks? Nu, kažkas panašaus, nežinau, o taip tai ne, dauguma iš jų paprasti, net kas uždirba gerus pinigus, paprasti kaimiečiai, kaip ir aš. Tai labai malonu žmonės ir su jais tikrai kartu gerai gyvenusi. Pirmos treniruotės, pirmos kontrolinės rungtynės, vat kaip jauteisi tame klube, kur vis tiek, kaip ir sakai, lygis buvo gerokai geresnis negu prieš tai, kur žaidėjai?
Na, kažkaip, aišku, iš pradžių pergyvenau, nežinojau, kaip kas čia bus, vis tiek, kaip ir kas, ką dabar nepasakytų, nu, Dinamo yra, nežinau, klubas su didelė istorija ir skaitusi kaip topinis Rusijai, nu, nežinau, kaip pirmas rungtynės tikrai sunkios buvo, bet visa Hebra atėjo, pasakė, viskas bus gerai, ten palaikė ir treneris, ir Hebra, antras geriau, trečias geriau, ir taip ir paėjo. Vis geriau ir geriau būdavo. Bet vis tiek, ar ne, va čia galim grįžti prie tos temos, atakuojantis žaidėjas, turbūt reikia įvarčių, reikia perdavimų. Jauti spaudimą visą laiką, kad vat, man trūksta, žinai, man reikia įmušti, man reikia... Nu, kažką ir treneris prašė manęs. Man atrodo, per trečias rungtynės įmušiau, asistą padariau, ir per ketvirtas jau įmušiau ir asistą padariau. Kažkas tokio buvo. Nu, bet irgi treneris va, prieš Dinamo Minską, man atrodo, žaidėm, pasakėm, kad Fede jau laikas tau ir įmušti arba pasą atiduot golinį. Nu, ne, tikrai, aš norėjau, žinau, kad tai padės irgi. Gerai, kad taip išėjo. Bet kai buvai labai mažas vaikas, tu palaikai Maskvos Lokomotyvą, buvo tavo komanda? Taip. O kodėl čia taip? Nežinau, kai jaunas mažas iš vis buvau Rusijoje, nuvedė mane į rungtynės Lokomotyvą, neatsimenu dabar su kuo žaidė ir tuo metu dar Syčiovas ten žaidė toks polėjas, tai čia mano mėgstamiausias žaidėjas nuo mažens yra, tai nežinau, jis labai patiko ir pradėjau sirgti už jį ir už Lokomotyvą, jis vėliau į Marselį išėjo, į Spartaką, bet aš vis tiek už Lokomotyvą sirgau, bet kaip ir sakau, viskas baigėsi tuo metu, kai pasirašiau kontraktą su Dinamo. Svajonės yra svajonės, o yra darbas. Dabar esu, nu, kaip iki šiol dar esu Maskvos Dinamo žaidėjas. Na dabar jau žiūrint, ar ne, ten laikotarpį Maskvos Dinamo praleidai. Kaip apibendrintum galbūt vat, visą tą laiką, kas pavyko, kur galbūt trūko ar sėkmės, ar tiesiog kažką netaip darai? Tai, ką žinau, buvau laimingas, nu pusantrų metų vis dėl to žaidžiau. Treneris tikėjo manim, kartais geresnės, kartais blogesnės, visokių būdavo rungtynių. Nežinau, kaip man atrodo, kas man maišė, nu tai... Irgi tą patį psichologiją labai daug pergyvenau, nes, kaip ir sakau, ten jauti didelį spaudimą, nes topinis klubas yra iš valdžios, iš fanų, iš visur ateini į treniruotės, tai ateina kažkas ten, direktorius, prezidentas, kodėl tai blogai žaidžiam, pastoviai kažką sako, nu, tai sunku, kad buvo. Ir kartais išeidavai rungtynės, bijodavai kamulį praras, nes ir treneris rėkdavo, nu, tai nežinau, čia toks. Kai viskas sudėjus, nu, tai sunku, kad jam būdavo. Bet esu dėkingas, kad jie mane paėmė, kad davė šansą žaisti šitoje komandoje ir esu laimingas, kad buvau ten. Maskvos Dinamo bazė ir stadionas tai yra geriausios tavo matytos kada nors sąlygos? Jo, bazė tai tikrai, nu, nes ten viskas yra, baseinai, saunos, roklių salės, visų medicina, atstatumėjai visi, ten, kas ten, trys aikštės, nu, viską, ką nori, ai, dar kavinė, kuri dirba 24 valandas, visada, kada nori, ateini, pavalgai. Nu, ten jau tikrai, tu galvoji tik apie futbolą. Ten buvo viskas. Stadionas, nu, naujam stadionui man taip ir neteko sužaist, nes iš karto išėjau į Orenburgą. O taip, tai jo, vienas gražiausių stadionų. O pats Tolino stadiono gyvendavai, pajauti, ką reiškia, va, tie Maskvos visi kamščiai, apie kuriuos taip dažnai kalbam? Ne, bazė yra už Chimkių biškį, tai aš Chimkose gyvenau, kad irgi netoli būtų važinėt. Ten 5 minutės maksimum, su taksu važinėjau ten. O į rungtynėsgi su policija važinėjom, tai ten greitai atidaro mum juostą kažkokį ir važinėjom. O tai jei su žmona išvažinėdavom kažkur į miestą, nu, tai kartais tekdavo jo pavažiuoti. Taip, be kamščių yra 25 minutės važiuoti, su kamščiais kartais 2,5 valandos važiavom. Kaip iš Vilniaus į Klaipėdą. Nu, būdavo šakės, jo.
Skaičiau Valerijus Mišigurskio pasakojimą, kuris sakė, kad prisidėjo prie to, kad patekai į Orenburgo klubą. Buvo ties laikotarpis, kai jau supratai, kad vis tik kažkur norisi patekti ten, kur tu gausi daugiau minučių? Tai aišku, tai esu toks žaidėjas, nesvarbu, kur esu, vis tiek nu, norisi žaisti, nu, jau kiek prasidėjau ten pirmas tas keturios rungtynės, nežinau, nu, tada dar prieš pradžią čempionato po rinktinės atvažiavau, kai į stovyklą su treneriu iškart kalbėjau, kad žinau, kad pirksi daug žaidėjų, ar aš reikalingas, ar man ieškotis kažko. Sakė, Fede reikalingas, dirbk savo darbą, yra pas mane žaidėjų, kurie man nereikalingi, kuriuos parduosiu, tu lieki. Nu ir gerai, nu taip visą vasarą ir praėjau, kad sakė man, kad reikalingas, aš nieko neieškojau, galų gale, kai liko savaitė iki uždarimo, pasakė, kad yra toks variantas ir kad Dinamo aš mažai žaisiu. Nu, tai aišku, norėjau ten išvažiuoti ten, kur žaisiu. Ten, kaip pats tikriausiai žinai, irgi nelabai pasisekė, atvažiavau vienas rungtynės, sužaidžiau, atvažiavau į rinktinę, sulaužiau koją, pusantro mėnesio praleidau ir skaitikiau žiemos pertrauką. Buvo. Ką tokiom akimirkom sėdė namie, susiemęs už galvos ir galvoja, nu blemba, kaip čia nesiseka, ar nu, kaip reaguoja, tarkim, į tokius? Ne, aš pozityvus labai žmogus esu, kažkaip nežinau, galvojau, kad vis tiek išgys man viskas, treniruosius, grįšiu į tą formą ir viskas bus gerai. Nu, tai svarbiausia čia rankų nenuleisti. Jei dar būčiau nuleidęs rankas, tai būtų šakės tikrai. Orenburgas po Maskvos, čia kaip į kur patekti, tarkim, po Vilniaus, į kokį Balbieriškį nuvažiuotum, ar su kuo čia pasigintum? Ne, nu nepasakyčiau, kad taip čia, kaip į Magiliovą tikriausiai, labai panašus miestas, nu rimtai. Toks nes aš šiandien kaip tik ieškojau, kokie yra vat, objektai, ką galima aplankyti Orenburgė, tai nieko kažko tokio ypatingo neradau. Tuo toks pramoninis, ar ne? Nu jo. Papasako gal tu. Kaip gyventojas. Aplinkui Orenburgą yra 7 kalėjimai. Čia vienas. Vienas juodasis delfinas, tai pavojingiausias kalėjimas Rusijoje tikrai ten visam gyvenimui pasodinti žmonės sėdi. Vėliau sporto objektai kažkokie yra. Ten, pavyzdžiui, čia nebloga moterų krepšinio komanda, kartais nueinam į rungtynės, jie ten antrie ar tretie Rusija yra. Vėliau, kas čia dar yra? Mūsų stadionas ir tiek, nežinau. Jeigu pirmoje vietoje, man atrodo, papasakai kaip apie kalėjimus, tai gerai iliustruoja. Tai visi, kas čia atvažiuoja, sako, kur čia galima nuvažiuoti, nu, tai sako, į kalėjimus gali nuvažiuoti. O šiaip komanda, vat, ar ne, žaidėjai skirtumai po Dinamo, kur vis tiek toks elitinis galbūt klubas, ne rezultatų prasme, bet na, vis tiek savo biudžetu, savo žaidėjais. Ir tarkim, Orenburgas jaučiasi, kad galbūt žaidėjų mentalitetas čia kitoks, kad galbūt mažiau spaudimo yra. Ne, tai kad čia mažiau spaudimo, tai tikrai atvažiavęs pirmą dieną į klubą iš karto pajaučiau tai, nes su Dinamo ten, skaitykim, ėjom 8 vietoj, ten visi nepatenkinti buvo, ten nuliūdė, nežinau, nu, atmosfera buvo labai bloga, man nepatiko. O čia aš važiavau į klubą, kur tuo metu 2 taškus turėjo ir paskutiniai vietoj buvo. Galvoju, blemba, atvažiuosiu dabar, ten iš vis visi nuliūdė, ten šakės, galvoju, bus. Atvažiuoju, čia visi hi-hi, ha-ha, juokiasi, atmosfera topinė, jo treneris irgi palaiko, sako, čia viskas pasikeis, jūs viską gerai darot, tuoj bus pergalės, nepergyvenkit. Nu ir rimtai, po kelių rungtynių pradėjo komanda laiminėti ir tikrai man, vat kas, atmosfera čia visada gera. Realiai kaime atmosfera visada gera. Realiai jau pasilgai futbolo, tų rungtynių, azarto viso, emocijų, galų galia treniruočių, ar galėtų dar tęstis karantinas dėl tavęs ir mėnesiuką namie pabūtų? Ne, man sunku mėnesiuką prabūt, kai žiemą, kai turim tą pertrauką čempionate, arba vasarą. Nu, vasarą lengviau, nes rinktinė yra. Nu, taip, nežinau, savaitę čia jau pabuvau namuose, čia irgi, kai niekur neišeisim, tai iš vis sunku. Labai norisi dabar, kad prasidėtų kuo greičiau treniruotės, rungtynės, nes taip išgyvent bus sunku.
Ir manau, kad metas dabar eiti tokią paskutinę mūsų pokalbio fazę. Pasikalbėjau su keliais tavo bičiuliais, man atrodo, nesunkiai suprasiu su kuriais. Apie tave ir apie tam tikras istorijas, bet dar prieš tai trumpai mačiau nuotrauką socialiniuose tinkluose, kur buvai įsikėlęs ar užtagintas gruodžio mėnesį. Kartu su Arvidu Noviku, Artūro Žulpa, Sportimoje žaidėte futbolą kartu su, man atrodo, savo trenerio Nikolajos Pupkino auklėtiniais. Kas ten per projektas ir kodėl prie tokių vat, prisidėti dalykų? Tai ne projektas, mes paprasčiausiai čia trenerio antra grupė, mes pirma, o čia antra, kuris dabar treniruoja. Nežinau, visi, kas treniravosi pirmoje grupėje, nežinau, kelis gal 5 metus mes susirenkam gruodžio mėnesį, kai visi Lietuvoje ir susimatom su treneriu, padarom tokį mini turnyrėlį, dabar jau prisijungia ir jaunimas antra jo grupė ir, sakykim, čia tokia smagi tradicija, kad susimatom prieš naujuosius su treneriu, žinau, pasikalbam, visi prisimenam kažkokias istorijas, nu, tikrai smagu buvo. Realiai jautiesi šiam treneriui dėkingas už tai, kuo dabar tapai, nes esu skaitęs viename interviu, kad kai ta buvo, nežinau, ten 15-14 metų kartais nenorėdavai treniruotis, atvažiuodavo tave iš namų netgi ištemdavo, kad tik treniruotumės. Taip, nu, ne taip kelis kartus tai būdavo, kad praleidau kažkiek dienų, tai treneris atvažiavo, paėmė, einam treniruotis ir tiek. Ne, esu labai, labai dėkingas Nikolajui, nes dėka jo tapau futbolininku, daugiausiai mano gyvenime tikriausiai prisidėjo prie to, kad aš esu futbolas, nu, Nikolajus Pupkinas ir mano mama. Nu, jiem aš be galo dėkingas ir ačiū jiem už tai didelis. Kitas toks įdomus pasakojimas, čia man papasakojo Vaidotas Januška, sakė, kad šią žiemą paskutinę savo atostogų dieną Lietuvoje nepatingėjai nuvažiuoti netgi į Ariogalą ir ten keletą valandų žaidėjai ir bendravai su vietos vaikais, žaidėjai futbolo, kalbėjai, pasakojo apie savo karjerą ir, kaip sako tų vaikų treneris Steponas Nacis, kurį irgi pažįsti, sakė, mes turbūt vienintelį Lietuvoje auginam Lietuvai nacionalinės rinktinės kapitoną, o ne Ronaldus, tai kaip apskritai vat, sugalvoji taip nuvažiuoti į Ariogalą, pradžiuginti vaikus, na, man atrodo, vis tiek čia toks kaip ir gražus labai poilgis iš tavo pusės, ar negaila to laiko, tu atostogų vis tiek mažai turi? Nu, ten jiegi turi tą projektą, aš esu kaip ambasadorius to projekto, Stepas paskambino, paprašė, kad atvažiuočiau vis tiek su vaikais pasikalbėt, pasižaist, pasismaginti, kažkaip, nu, pasakė, man tai nėra problema, žinau, kad jiem būtų smagu, nu, pabandyti, pasitreniruoti su manim, pavyzdžiui, aš, kai buvau jaunas, turėčiau galimybę irgi su kažkokiu futbolininku rinktinės pasitreniruoti, nu, tai aš būčiau labai laimingas. Tikiuosi, kad jiem buvo tikrai smagu ir kad išėjo namo laimingi. Man tai nebuvo didelė problema. Tai tu kaip rinktinės kapitonas jauti tam tikrą pareigą tarsi vis tiek dalintis to futbolo, dalyvauti vat, ir tokiuose dalykuose, kurie galbūt reikalauja tavo laiko, kurį galėtum skirti galbūt šeimą ir dar kažkam? Nu, čia kapitonavimas, tai čia ne prie ko. Nu, jei paprašytų man kažkokia kita mokykla arba kažkas atvažiuot, nu, tai čia man iš vis be problemų. Jei tai vaikam suteiks malonumo ir džiaugsmą, tai aš be problemų nuvažiuosiu. Beje, apie tą, kaip tu sakai, kapitonavimą kalbant, gali papasakoti istoriją apie savo pirmąją kalbą prieš nesurumūnė, nes čia vieša paslaptis. Čia kas pasako? Aš perskaičiau tavo interviu, man atrodo, Sports.ru. Ne, gal geriau papasakai. Praleisim, prašau. Žodžiu, kas nori, gali susirasti ir išsiversti. Jo. Gerai, dabar pereikime prie tokių įdomesnių istorijų, kurias atrinkau iš tavo istorijos ir norisi, kad tu papasakotum jas, nes aš net nebejoju, kad tiek klausytojai, tiek žiūrovai, galbūt kažkas, kažkurias iš jų yra girdėję, bet turbūt, kad nedaugas. Tai gal pradėkim nuo Baltarusijos klubo vėluojančių atlyginimų ir tai, kaip klubo vadovas spaudė enter mygtuką, kad pinigai kristų į sąskaitą. Kas čia per istoriją? Nu, čia Mogiliovas nemokėjo man malgų gal 3 ar 4 mėnesius, aš dar tada jaunas buvau, tai man
ne tai, kad nusispjaut, buvo, nu, bet treniravausi, žaidžiau, o seniai, nu, aišku, jos supras galima, jie maitina šeimas, vaikus, nu, tai ir jie kažkaip mes susirinkom bazį ir pasakė, kad paskambino prezidentui, jei iki penktadienio nebus algų, tai šeštadienį mes nežaisim rungtynių. Penktadienį algų nebuvo, šeštadienį mes atvažiavome į stadioną, bet nepersirengėm. Treneris atbėga, tai ką, neišeinat? Sakom, neišeinam. Sako, kvieskit prezidentą. Prezidentas atbėgo, seniai klausė, kur algos, kodėl neišmokė. Sako, hebra, nepatikėsit. Sako, vakar buhalteriai liko tik enter paspaust, kad jum pinigai būtų pervesti. Ir sako, bam, perkūnas, sako, į stogą. Mūsų, sako, visą elektrą dingo ir jinai nespėjo paspaust, o kai įsijungė elektrą vėl, tai, sako, jau buvo per vėlų pervest. Nepergyvenkit, pirmadienį gausit pinigus. Na, tai vat, gavom pirmadienį, bet už kokių 2-3 mėnesių dar. O tai komanda vis tiek žaidė rungtynės. Na, tai aišku. Gerai, kita istorija, mačiau pas tave Facebook'e ant sienos, buvo ištagintas, tiksliau, Vaidotas Baumila, žinomas Lietuvos dainininkas, sakė, kad kažkada prie jo priejai ir dėkoja už tai, kad jis nusivesdavo tave į treniruotę su vyresniais vaikinais pas trenerį Dodziką. Dovidas Morkus, Dodzik, a.k.a. Dodzik. Tai su Vaidotu Baumila augot vienam kieme, kaip ten buvo, ką pameni? Jo, tai aš ten daug hebros iš kiemo prisimenu, tai su Vaidu, ką jis, nu jie daugiau, aišku, krepšinį žaisdavo ten su savo hebra, mes futbolą kartais susijungdavom ir kartu žaisdavom arba kašį, arba futbolą. Ir vėliau kažkaip pradėjo jis irgi futbolą lankyti ir... Aš, kai buvau jaunesnis, man atrodo, aš 4 metais jaunesnis, čia jo metų grupė buvo, tai jis ateidavo pas mane namo, pasimdavo mane ir nuvesdavo į treniruotės, o ten pas trenerį Dodziką, kaip sakai. Nu, tai yra, aišku, dėkingas jam esu, kad mažą pipliuką vedžiojo, kad jis futbolą pažaistų. O kas dar pas jis Šeškiniai ten iš įdomesnių kaimynų turėjai, ką nors? Sveičiu, kad... Taip, Virginijus Sinkevičius. Vėliau kas. Nu, iš tokių tai tikriausiai visi. Baumila, Sinkevičius, nu ir aš išeinu. Būdavo kartu Baumila, Sinkevičius ir tu kažką žaidžiat? Tai aišku, dažnai, man atrodo. Bet tu kaip jauriausias? Ir futbolą, ir kašį, tai 100%. Nu va, kokios skirtingos karjeros. Toliau, istorija... Tik nedainavom kartu. Tai gal dar padainuosit. Gal jai pakvies, užtaginsi. Vienas tavo bičiulis man pasakojo istoriją, kad kai žaidėte antroje Lietuvos lygoje, rungtynių išvakarėse kartu su juo dalyvavote gimtadienį. Saloma. Taip, Saloma. Jis patikino, kad tame gimtadienyje tikrai nieko nevartojate, tačiau absoliučiai nemiegojate ir kitą dieną... rungtynių metu į nuošalę patekai gal 10 kartų. Tai jis pateko. Jis pateko. Nu, treneris Pupkinas, ne, nu, jis meluoja, kad nevartojom. Ten šampaną tai tikrai kažkiek buvom išgėrę. Bet čia buvo vienintelis kartas toks, kai prieš treniruotę ar prieš rungtynės, nežinau kas, nu, plemas, jauni dar buvom turni. Atvažiavom, aš tada į mūšį negalėjau, Ronaldas įbeginėjau į nuošalę 100 kartų, ne 10, o 100. Ir treneris Pupkinas vėliau jo davė mum pelnių, suprato, kad kažkas ne taip. Mes atsiprašėm ir daugiau taip niekad nedarėm. Taip pat šis tavo bičiulis dar sakė, kad visada jaunystėje labai gailėdavo jam perdavimą ir todėl nesusiklostė jo karjerą, ką galėtumėte sakyti. Čia geras. Nežinau. Kaip nesusiklostė, po mano perdavimu jis išvažiavo į Latviją, tranzite buvo, o kas ten jam perdavimu nedavė, nu tai aš nežinau, atsiprašau. Kitas tavo bičiulis, Arvidas Novikovas, liepė paklausti apie tavo bernvakarį, su kuo ėmė interviu žmonių ir ką darė ant baltojo tilto? Su mikrofonu. Jau galvoju, ką darysi po karjeros.
Kais, bet sakau, žmonės, koks jis darnelis, einis. Galim, žinai, kaip atsakyti, su odiniu mikrofonu. Dar Arvidas čia tokių išvalgų pasidalino, sako, paklausk, ar tiesa, kad kai buvai mažas ir eidavai pirkti batų, tai į tave kreivai žiūrėdavo pardavėjai dėl to, kad būdavai labai mažas, o tavo kojas labai didelės. Na, gal pardavėjas nekreipė dėmesio, bet hebra, su kuriais lankiau, tai visada žvengė. Kažkada ir pingvinų vadino, nes, man atrodo, buvau 1,40 m. ūgio ir pas mane jau tada kiam trečia išmera buvo. Tai toks pingvinas tikrai būdavo. Vėliau išaugau ir normaliai. Bet tu vienas iš tų vaikų, ar ne, kurie taip staigiai išaugo per vieną vasarą? Taip. Visą taip, laiką būdavo 15-16 cm nuo gegužės iki rugsėjo kažkur paaugau. Ir tada pradėjo kviesti rinktinę, čia tiesa? Nu, čia gal taip sutapo paprasčiausiai, nu, bet lietuvišką pasą jau turėjau, jo turėjau kaip ir anksčiau iškviest, bet nekvietė. Vėliau pradėjom tikriausiai naują, tada Ežio dar tą turnyrą. Ežio golas, ar ne? Ežio, ne, tada ne Ežio golo, pas mus Ežio lyga kažkaip tai buvo, kiek prisimenu. Ir irgi su Kaunu, su Neoru žaidėm su treneriu, jis tada pirmas buvo. Legenda. Jo, o Davidsonas antras. Ir atvažiavo ir Neoras klausė, sako, kas čia pas tave per polės naujas. Sako, tai čia Fiedikas. Sako, kuo jis toks didelis. Sako, ir nuo to laiko kažkaip pradėjo jo kviest bandyti mane. Mažas nebuvau reikalingas. Bet dabar, kai pagalvoji, tai visai nemažai trenerio Pupkino auklėtinių išaugo ir padarė visai neblogas karjeras, kaip tau atrodo? Nu, taip, nes tai yra treneris tikrai savo darbo fanatikas, mylintis vaikus, nu, kai pasižiūri, kai kurie treneriai ateina, numeta kamuolį ten ir treniruokit, nu, čia taip anksčiau, dabar jau to tikiuosi nėra. Numeta kamuolį ir treniruokitės, gauna savo pinigus ir tiek, tai treneris Pupkinas tikrai pastoviai sugalvodavo mum kažkokių ten, nežinau, iššūkių, ten pavyzdžiui būdavo anksčiau, kaip aš iš vis mažas buvau, kad kas nepraleis nei vienos treniruotės per mėnesį, gauna savo mėgstamiausio futbolininkų maikę. Ten pastoviai sakė, kad važiuosim į stovyklą ir ten bus konkursai. Ten kas daugiau ant kojas žangliruos, ant galvos ir visada taurės, medalius kavinėjom. Ten visada pratimus kažkokius įdomius naujus sugalvodavo. Nu, tikrai pasi kiekvieną treniruotę buvo labai įdomi ir vaikai tikrai bėgdavo į tas treniruotės. Sakau, čia superinis treneris yra. Na, pati pabaiga pokalbė, šiandien kaip tik skaičiau, kad gali būti, jog šiais metais rinktinių futbolas apskritai nebevyks. Liūdna būtų dėl to? Tai aišku, man visada yra garbė atstovaut Lietuvą ir su mielu noru važiuoju visada. Plius yra toks bonusas, kad ir savo draugus pamatai. Nu, būtų liūdno, kai nesusimatysim šiais metais ir nesužaisim rungtynių. Ir pats paskutinis, net ne mano, o Ronaldo Solomino klausimas. Ne. Kas yra greičiausias Lietuvos futbolininkas? Nu gerai, duosim jam biškį, kad žmonės prisimintų apie Salomą. Ronald Solomin, a.k.a. Boltas. Salomą, nu, iš kuriuos mačiau per savo karjerą, nu, tai tikrai jis buvo vienas greičiausių žaidėjų. Ir, nu, Lietuvoje gerai, Ronaldas Solominas, greičiausias Lietuvos futbolininkas. Tai ką, ačiū labai, Fiodorai, tau už pokalbį, kad radai laiko. Tikiuosi, kad tie visi karantinai, koronavirusai baigsis ko greičiau ir galėsime grįžti įprastus gyvenimus ir matysime tave mušant įvarčius Rusijoje. Daug dieve, ačiū labai. Iki. Tai buvo Fiodoras Černychas. Mūsų podcastus galite klausyti Spotify, kur čia dar galima? Žodžiu, galima mūsų podcastus klausyti visur, taip pat kviečiu palaikinti TV3 Sport Lietuva Facebook'e ir viską rasite ten. O aš dėkoju, kad klausėte, kad žiūrėjote ir linkiu jums geros dienos. Iki.